Yes, welcome from Kandern, Germany. Linkėjimai iš Vokietijos. And it's been a while, so just hang on, be patient, and take me a little while to get warmed up. I haven't done this for a while. Jau kažkiek laiko neteko dalinti žodžiu, tai būkit kantrus, prašau, ir reikia man šiek tiek apšilti. But it's going to be really good, I just know it. Bet aš tikiu, kad tai, ką pasidalinsiu, bus geras žodis. A whole month's worth of God dealing with me, and it's just going to start pouring out now. Nes aišku, visą mėnesį Dievas veikia mano gyvenime ir aš tikiu, kad dabar tiesiog galėsiu dalintis ir tai liesis. So let's pray. Ką aš gavau iš Dievo ir pasimelskim pradžiai. And so Lord, we just ask you to bless these words now. Viešpatie, prašom palaimink dabar šitą žodį, šitos žodžius. Help us to be sensitive to your spirit. Ir viešpatie, duok jautrumo tavo dvasiai. Fill us afresh with your righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Ir viešpatie, pripildyk mus iš naujo savo iš tikrųjų teisumu, savo džiaugsmu šventosios dvasios. We ask in Jesus' name. Ir mes prašom to Jėzaus vardu. Amen. Amen. So yeah, just a brief message, less than a half hour for sure. Ir tikėsim, kad nebus ilgas žodis, gal trumpiau negu pusvalandė. Let's just start by reading from 1 Corinthians 13, the portion we are familiar with, but not the portion that we're going to read from 1 Corinthians 13. Ir dabar skaitysim iš 1 Korintiečiams 13 ir turbūt visi galvojam, kad žinom, kas ten parašyta, bet dabar gal net tas eilutes skaitysim, prie kurių pripratę esam. From verse 1, 2, and 3. Dabar skaitysime 1 Korintiečiams 13 nuo 1 iki 3 eilutės. Right, so you know it, but you don't know it maybe. Tai galim sakyti, aš jau žinau, ką ten sako, bet ar tikrai mes žinome, ką ten sako. Though I speak with the tongues of men and angels and have not charity, not love, I become like a sounding brass or a tinkling cymbal. Jei aš kalbu žmonių ir angelų kalbomis, bet neturiu meilės, esu kaip skambantis baris ar žvangantis cimbolai. Yeah, and though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and have all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains and have not love or charity, I am nothing. Ir jei turiu pranašavimo dovaną ir suprantu visas paslaptis, ir turiu visą pažinimą, jei turiu visą tikėjimą, kad galiu kalnus perkelti, tačiau neturiu meilės, esu niekas. And the rest you know. I mean, it goes on in the same vein here in verse 3 as well. Like, though I bestow all my goods to the poor, and though I give my body even to be burned for some cause and have not love, I am nothing. Ir išdalinu vargšams pamaitinti visą, ką turiu. Ir jeigu atiduodu savo kūną sudeginti, bet neturiu meilės, man nėra iš to jokios naudos. It profits me nothing, it says, right? Sako, man nėra iš to jokios naudos. So actually what I want to focus on in this very seldomly read first portion of 1 Corinthians 13. Ir gal mes dažniau skaitom po to sekančias eilutes, bet ką aš noriu iš tikrųjų, ką susitelkti dėmesį šitose 3 eilutėse. And you know the rest of the chapter goes, love is patient, love is kind, love Nes gets toliau the mes long žinome suffering. kalbą iš tikrųjų, kokia yra meilė, kad meilė yra kantri, meilė maloni. Right? Love thinks no evil. Meilė nepavydi, meilė nesigiria, neišpuiksta. Love bears all things, believes all things, endures all things. Nesielgia nepadoriai, neieško savo naudos, nepasiduoda piktumui, nemasto piktai, nesidžiaugia neteisybė, džiaugiasi tiesa. Yeah. Love never fails. Meilė niekada nesibaigia. So there's 8 things there that love doesn't do and 8 things that it does do. Ir tame sąraše yra iš viso 16 dalykų. Apie 14? 8 dalykai, ką meilė Because 8 and 8, so 16 things are mentioned. daro ir ko nedaro meilė. But I want to focus on just that little portion in verse 2 where it ends, and I can I can have all faith to move mountains, but if I have not love, I am nothing. Bet gal dabar aš norėčiau vėl sugrįžti prie tos antros eilutės.
Jei turiu visą tikėjimą, kad galiu kalnus perkelti, tačiau neturiu meilės, esu niekas. Right? So we should be familiar with what that means. We can have all faith to move mountains, which means there's nothing wrong with the faith Ir tikėjimas yra geras dalykas. to move mountains. I mean, if we have faith to move, that's real faith, right? There's O jeigu nothing mes missing. turėtumėm tikėjimą, kad galėtumėm kalnus kilnoti, perkelti, iš tikrųjų, tai būtų nuostabu. But it's showing that just an example of how we can have faith that really isn't faith. Bet aš tik manau, kad šitą eilutę kalba apie tai, kad kartais tas mūsų tikėjimas gali būti netikras tikėjimas. Right? So I believe this is like the elephant in the room that nobody's talking about. Ir The elephant. you'll have to explain. Aha, We čia don't yra have kaip this tas, expression lietuviškai. mes neturim lietuviškai Yeah, there's tokio like posakio, kad dramblys kambaryje. Right. We have lots of very beautiful comfy chairs like the one I'm sitting in here, 8 of them. Ir mūsų čia namuose mes turim daug Wow. įvairiausių fotelių ir aš sėdžiu At viename least- iš jų. At least 5 comfy sofas, Mes 5 Um, fotelius turime. IKEA chairs, and in one of them there was sitting an elephant. Ir įsivaizduokime, kad viename iš tų fotelių sėdi dramblys. And all the other chairs are filled with other people, O and we're all kitose kėdėse talking sėdi žmonės ir žmonės Like- tarpusavėje kalbasi. like it's a cocktail party, and we're all Kažkoks- talking with each other. Vakarėlis, visi bendrauja, kalbasi tarpusavėje, Everyone's smiling and joking and laughing, šypsosi, juokauja but we're ignoring that elephant in the chair. ir jie ignoruoja, tarsi to dramblio vienoje iš kėdžių tarsi ir nesėdėtų dramblys. And we're starting to notice that the elephant is not saying anything, is not laughing, is not smiling. Bet tas dramblys jisai nesijuokia, jisai nekalba And we could say, like, well, that's just his problem, her problem. ir galim sakyti, nu čia tas dramblys turi problemą, kodėl jisai čia nebendrauja ir nesijuokia. So this is what I mean. We have this American expression, the elephant in the room. Taigi yra amerikietiškas toksai posakis dramblys kambaryje. It's the thing that we're, neglecting to talk about or even to acknowledge. Ir tai yra dalykas, apie kurį žmonės nenori kalbėti arba netgi ignoruoja. It's right here in our midst, in our circle, inner circle. Nors jis yra tarp jų. Because what can be more important than to believe in Jesus, believe the gospel, receive and believe. Bet ar yra kažkas svarbiau negu priimti ir tikėti Evangeliją? So if anyone who knows me knows I love to talk about the gospel. Every other message is always about the gospel, the gospel, the gospel. Ir kas mane pažįsta, žino, kaip man patinka kalbėti apie Evangeliją, nes kas antras mano pamokslas būna apie Evangeliją. Kas yra Evangelija? And I'm always interested to hear, well, what do you think is the gospel? Ir man taip pat įdomu išgirsti, ką kiti žmonės galvoja apie Evangeliją. Kas yra ta Evangelija? Or who cares really what anyone thinks the gospel? What does the Bible say is the gospel? Arba dar man įdomiau sužinoti, kaip Biblija parašyta, kas yra ta Evangelija. Well, the gospel, it's very clear. Let's say we all agreed on what the gospel is, which is almost impossible. Really. Evangelija yra visiškai paprastas dalykas ir galim visi tiesiog sutikti dėl to, kas yra Evangelija. Let's just somehow believe and visualize and imagine that God did a miracle in our midst and united us all under one understanding of the gospel. Ir įsivaizduokime, kad Dievas padaro tą stebuklą ir mes turime vieningą supratimą apie tai, kas yra Evangelija. Right? So which means that we all understand that the gospel is Jesus Christ, the Son of God, completely God, all 100% God, 100% man, died on the cross for the sins of the whole world. Ir sakykime, kad Evangelija yra, kad Jėzus Kristus, tobulas Dievo sūnus, 100% Dievas ir 100% žmogus, mirė už žmonių nuodėmes ant kryžiaus. And he rose from the dead. Ir paskui jisai prisikėlė iš numirusių. And we all believe in Ir mes visi tikime tuo. and we all understand it identically. Ir mes visi vienodai tai suprantame. And we all understand it, that he was buried and he rose from the dead and he ascended into heaven. Mes visi suprantame, kad Jėzus po mirties buvo palaidotas,
paskui prisikėlė ir įžengė į dangų. And 1 Corinthians 15 says, where this gospel is defined maybe most clearly. It even says that over 500 people have saw him risen from the dead and walking on the earth for 40 days. Ir 1 Korintiečiams 15 yra ten labai aiškus apibrėžimas tos Evangelijos, kur sako, kad 500 žmonių matė prisikėlusi Jėzų. Okay, so now we might even agree that part of the gospel is that we have to believe and receive it. Ir taip pat dalis Evangelijos yra, kad mes turime tikėti tuo ir priimti ir galim dėl to sutikti. So what's the problem? Why do we need to talk about an elephant in the room? Tai gal nebereikia kalbėti apie jokį dramblį kambaryje. Because let's talk about what does it actually mean to believe and receive the gospel. Gal mums reikia kalbėti ne apie pačią Evangeliją, o apie tai, ką reiškia tikėti ir priimti. What if I believe the gospel to the point where I could, yes, even move mountains and tell that mountain to be cast into the sea, and it throws itself into the sea? O ką jeigu aš turiu tokį tikėjimą Evangeliją, kad galiu net kalnus pakelti ir galiu sakyti kalnui, kad šok į jūrą ir kalnas iššoka. Yeah, this verse 2 of 1 Corinthians 13 is telling us that there's something missing. There's a problem still. Bet 1 Korintiečiams 13 sako, kad net jeigu aš turiu tokį tikėjimą, kažko gali trūkti, gali vis tiek būti problema. Because if it's just that, just this powerful faith, Nes but it jeigu aš doesn't have love, turiu vien tik tai tokį galingą tikėjimą, bet be meilės, then it's nothing and it profits nothing. tai jisai man nieko, tas tikėjimas nenaudingas. And would we even dare to say further that if you can actually believe in the gospel, and it doesn't save you? Ar galima tikėti Evangeliją, bet tas tikėjimas tavęs neišgelbės? Yeah, that's the elephant in the room. That we assume that we know what it means to believe in the gospel. Kartais mes galvom, kad mes žinom, ką reiškia tikėti Evangeliją. Now this is going to be very short and to the point. I hope this is very clear. I didn't call in. There's no call into Grace Hours anymore, but you can write in. I wrote into Grace Hour last week, or 2 weeks ago. I can't remember. Dabar jau nebėra tos galimybės paskambinti į radio, ta nebe radio programa, o mūsų Baltimorės bažnyčios tokia kaip kasdienė podcastą būtų, bet aš parašiau tenai. Yeah, and I didn't have too much hope that my question would be taken on the air, because there's a lot of people writing things on the side in the column. Ir ten daug buvo iš tikrųjų tų klausimų ir komentarų, ir net netikėjau, kad jie kažkaip išgirsta mano klausimą. And usually I listen to Grace Hours as often as I can, and But usually they don't take any of the questions that are written in the column in the SMS where people can chat, the chat box, Aš dažnai stengiuosi, kai tik writing galiu questions. klausytis tą programą iš Baltimorės, ir pastebėjau, kad iš tikrųjų jie gal nelabai ir žiūri tos komentarus, kuriuos ten žmonės rašo. And Pastor Love was there in the studio with Pastor Schaller. Bet tą dieną buvo studijų pastorius Love ir pastorius Schalleris. And I was shocked that Pastor Love took my question and said, "Oh, by the way, he didn't say my name, but he said, here's a listener is asking this question." Ir jisai pastebėjo mano klausimą ir sako, štai vienas mūsų klausytojas turi klausimą. And I was honored that they took my question and they ignored all the others. Ir man buvo garbė, kad jie pastebėjo tą mano klausimą, nors kitų gal nespėjo į kitus atsakyti. I sound like I'm bragging, but I'm usually the one that gets ignored. Nes dažniausiai man atrodo, kad mano klausimų kažkaip nepastebiu. If you know me, you know that I've been ignored and neglected for 40 years. Aš gal taip 41. jaučiuosi, kad aš esu ignoruojamas. All right, so I said I would get to the point. What was the question I Tai asked? gal dabar jums įdomu, kokį klausimą aš uždaviau. Because you can listen to this and go back to the tape and listen. That Pastor Schaller actually honored me by trying to answer the question.
Ir man buvo garbė, kad pastorius Šaleris pabandė atsakyti tą mano klausimą. And the question was simply this. I put it as simply as I could possibly Ir aš write it. stengiausi kuo paprasčiau Yeah. tą klausimą suformuluoti. Maybe I'm a better writer than speaker. I'm talking too much already. I don't write that much when I write. I just write what I have to write. Man gal iš tikrųjų sveikiau yra rašyti daugiau, ar nekalbėti, nes kartais per daug kalbu, bet kai rašau, aš trumpiau rašau. So here's the question. Žinot, koks buvo mano klausimas? Here's the question of the century. The elephant in the room. Na, mes neturim tą. Oh, we don't have that phrase in Lithuanian. But how do we discern the difference between faith, true faith, and just something else, what we can call mental assent? Mano klausimas buvo, kaip atskirti tikrą tikėjimą nuo tokio tik tai kažkokio sprendimo proto. Right? Mental assent is, we know Pastor Stevens used to talk about that. You can, he talked about this possibility that someone can be an unsaved believer. Ir iš tikrųjų aš gavau tą idėją iš pastoriaus Stevenso, kai jis kalbėdavo apie tos neišgelbėtus tikinčiuosius. And it's like an anomaly. It's a paradox. How can someone be an unsaved believer? Ir atrodo, kaip gali iš viso žmogus būti tikintis ir nebūti How išgelbėtas. can you be a believer and not be saved? Ar tai įmanoma? Especially if we in Greater Grace, this is our bread and butter, that we are saved by grace through faith. Ephesians 2:8. Mūsų viena iš pagrindinių eilučių, kurią mes remiamės mūsų bažnyčiai, Efeziečiams 2:8, kad mes išgelbėti malonę per You're saved by tikėjimą. grace through faith. Mes išgelbėti malonę per tikėjimą. But Pastor Stevens, this is, of course, many years ago, 30 years ago, when he was still alive, he would say that could be hundreds of you here sitting in the audience, and you think you're a believer, but you really have not really believed. You've only mentally assented. You've agreed that the Bible is true and that Jesus is God. Bet pastorius So- Stevensas mus įspėdavo, kad kartais mes galim sėdėti bažnyčioj ir galvoti, kad iš tikrųjų tikim, bet šiaip tik tai tarsi padarėm tokį sprendimą, kad Jėzus buvo. Yeah, but it's only here. It's mental Ir tas assent. mūsų We tikėjimas agree yra with tik our tai mūsų mind. protė. Tik mūsų protė aš galiu pritarti. Taip, And skamba kaip tiesa. the point is that it doesn't save anyone, Bet toks tikėjimas neišgelbėja. right? So, first, I didn't think of it then, but 1 Corinthians 13:2 kind of answers one way that you can be a believer but with something missing, which is pirmas love. Korintiečiams 13:2 irgi ir kalba būtent apie tai, kad tu gali būti tarsi turėti tikėjimą, bet tau gali trūkti meilės. But can you imagine if we're talking about the point of salvation, when we believe unto salvation, Bet is kas yra love tas involved? gelbstintis tikėjimas? Ar tame tikėjime dalyvauja meilė? Or is that portion of scripture in 1 Corinthians 13 already talking about someone who's already a believer, not someone who's coming to become a believer? Ar 1 Korintiečiams 13 kalba jau apie tikinčius, o ne apie tapimą tikinčiu? But still, Pastor Stevens again brought out this principle that there can be something missing. It's not in the heart. If we don't believe in the heart and it's only in the head, it's mental assent. It's not true faith. Bet pastorius Stevensas vėlgi spėjo mus, kad neužtenka mums tikėti vien tik tai savo protę, mes turim tikėti širdimi. So by now you should be hungry and thirsty for wanting to hear what Pastor Schaller, our pastor, said in answer to this question. Ir turbūt jūs dabar jau labai norite išgirsti, tai koks buvo pastoriaus Šalerio atsakymas į tą mano klausimą. I'll have to say the date, it's it would make it easier. You can go back and find the actual message. It's on the reel. But he said basically this, Atsakymas buvo toksai, that yes, someone who only mentally assents, they don't have the fruit. We will know them by their fruit. It's basically that jo principle. atsakymas buvo eilutė, kad jūs pažinsite juos iš vaisių, kad jeigu žmogus tik tai protė tarsi yra krikščionis, tai nebus to vaisiaus. And this was said in a general sense, as it was limited time. So it's not like we should be looking at other people's
lack of fruit or sufficiency of fruit or the right quality Tai of fruit. nereiškia, kad mes turim kitų žmonių vaisių kažkaip analizuoti, ar jie turi tą vaisių savo gyvenime, But ar in ne. general, it could be about ourselves first. Bet mes turime ištirti patį save. First ourselves, do we have the right kind of fruit? Ar yra mano gyvenime tas tikėjimo vaisius? Right? Is the seed, like, the parable of the sower and the seed, where there was 4 different types of soil. Ir kokia yra ta mano dirva, jeigu mes prisiminsim tą palyginimą apie skirtingas dirvas. Right? There's the same seed, is the Sėkla word of yra ta God, pati, sėkla yra Dievo and žodis, it can go in 4 different types of soil. bet ta sėkla gali kristi skirtingą dirvą. One was on the wayside, where there was maybe no dirt, or it didn't get in the dirt. Ir gali būti ta akmenuota dirva, And so kur sėkla negali sudygti. if it sprouted, it didn't go deep, O and jeigu ir sudygsta, tai it wasn't nėra enough. vietos, kur šaknims skverbtis. the birds of the air came and stole it before it could grow and bear fruit. Ir taip pat gali atskristi tie paukščiai ir pavogti tą sėklą. And Štai kai also suleidžia the seed that šaknis. was sown in the stony ground, where with joy someone might receive the gospel, but when troubles come, Piktžolės gal. well, maybe that's the one with the weeds. Yeah, when the troubles come, they lose their faith, and Ir yra ten, There's iš no pradžių fruit. atrodo, kad sudygsta ta sėkla, bet paskui ateina tie gyvenimo išbandymai, yeah. kaip piktžolės ir neduoda ta sėkla Well, vaisiaus. You can read this afterwards in Mark 4 and also Bet Luke 4. tas I think palyginimas yra Morkaus 4 ir 6, Or- Luko, atsiprašau, 4 skyriuje. or is it Luke 8? But I know it's Mark 4. And the other one Morkaus might be Luke 4 8. tai tikrai ir greičiausiai Luko 8 skyriuje. Stony ground, it was the ground that was sown in weeds, with weeds. Yeah. And then finally the 4th type of soil, the good soil, the soil that is worked up and it's soft and it But receives Yra ir the ta seed, 4 dirva, kuri yra minkšta ir kuri priima tą sėklą, broken, nes ta dirba yra paruošta, jinai And yra it- minkšta. and then the seed grows and it brings forth much fruit. Ir tuomet, sako, ta sėkla jinai sudygsta, auga ir duoda daug vaisiaus. 60, 80, 100-fold. 60-teriopai ir 80-teriopai. And then it mentions the good heart in Luke 8:12, I believe it is. Ir taip pat Luko 8:12 kalba apie tą Yeah, can you imagine someone having a good gerą heart? širdį. Now, it's not so surprising that someone would have a good heart because they have the Holy Spirit. Ir kai žmogus turi šventąją dvasią, gal neturėtų mūsų taip stebinti, kad jis turi tą gerą širdį. Yeah, I think it's actually 15, verse 15 of Luke 8. Luko 8:15. And that on the good ground are they which in an honest and good heart, having heard the word, keep it and bring forth fruit with patience. Nukritus į gerą žemės sėklą, tai tie, kurie klauso žodžio, išsaugo jį tyroje ir geroje širdyje ir duoda vaisių kantrumu. Now, I pray that I'll never mistake the address for this verse. This is a verse that everyone should memorize. Luke Iš 8:15. tikrųjų, šitą eilutę Luko 8:15 mes turėtumėm išmokti mintinai ir niekada nepamiršti. You don't even have to know the verse word for word, but you have to know where to find it. Ir gal nebūtinai reikia išmokti kiekvieną žodį, bet mes turim prisiminti, kur rasti tą eilutę. Because in our world, we only have seconds to wait to find what some verse in the Bible says. We got to get there quick. Aišku, Luke 8:15. kartais galima be greitai surasti tas eilutės mūsų pasaulyje, bet gerai yra žinoti Luko 8:15 šitą rašto vietą. Right? But yeah, just think of the thought that someone can have a good heart. Yeah, obviously because God has prepared their heart before. This is even before salvation. It's a pre-salvation Ir work. kaip žmogus gali turėti gerą širdį, jeigu Dievas paruošė jo tą širdį prieš išgelbėjimą. Don't tell me you know for sure and God told you that this is only talking about those who are already saved. No, that's changing the context. Ir čia nebūtinai kalba šitą rašto vietą apie šitas palyginimas apie jau išgelbėtus žmonės. This is clearly talking about 4 different people who are not saved and they are receiving the word for the first time.
Čia atrodo kalba apie žmonės, kurie nėra išgelbėti ir kurie priima Dievo žodį pirmą kartą. And the soil is clearly being described as the heart. It's referring to the heart of a person. Ir ta dirva aiškiai kalba apie žmonių širdis. So yes, it's not just the mind, but it's the heart. It's all one into our soul, into our heart and soul, and mind and strength. Ir taigi ta sėkla Dievo žodžio turėtų kristi ne tik į mūsų protus, bet į mūsų širdis, į mūsų valią, į mūsų sielą. And so that's something to meditate on. How can we have a good heart? Ir galim tiesiog pamastyti apie tai, apmastyti tai, o tai kaip aš galiu turėti tą gerą širdį. What needs to happen in our life, whether we are believers or not? Ir čia tinka toks apmąstymas tiek tikintiems, tiek netikintiems. For me to have a good heart so that I can receive the word and so that it brings forth fruit, and it could be the true fruit of true faith, which is together with love. Kaip iš tikrųjų paruošti tą savo širdį, kad ta Dievo žodžio sėkla duotų vaisių, meilės vaisių. Right, because like 1 Corinthians 13 is reminding us that Jeigu vėl sugrįžtume 1 Korintiečiams 13, and love must go together. Kur sako, kad tikėjimas ir meilė negali būti atskirti. This is a very important issue because we're talking about salvation, we're talking about the gospel, we're talking about eternal life or eternal damnation. Ir tas klausimas yra svarbus, nes čia kalba iš tikrųjų apie išgelbėjimą, apie amžiną gyvenimą, apie amžiną pasmerkimą. Is there something more important than to understand what we are talking about? Ar gali būti kažkas svarbiau negu tai, apie ką mes šiandieną kalbame? Right? What difference does it make whether Jesus changes my life so that I become happier and I stop drinking and smoking? Ar svarbiausia yra tai, kad Jėzus kažkaip pakeičia mano gyvenimą, aš neberūkau ir nebegeriu? And in 1 Corinthians 13 says, I can even give all my money away to the Ar poor. kad aš dalinu savo visą turtą vargšams, ar tai yra And svarbiausia? give my life to be burned. Ar netgi jeigu aš atiduodu savo kūną And sudeginti? even go to Afghanistan as a missionary and be killed have my head cut off by the Muslim jihadists. Į Afganistaną kaip misionierius ir ten paukoju savo gyvybę. And it would profit me nothing Bet aš nieko nelaimėsiu, if it's not true faith jeigu darysiu tai be tikro tikėjimo, that works by love. kuris veikia Right? meilę. Isn't that what it also says in Romans 5:5? We have this faith that works by love, a grace that works by love. Romiečiams 5:5 kalba apie tikėjimą, kuris veikia meilę. Galatians 5:6. Galatams 5:6. So in closing, Ir pabaigai. we have this men's meeting every Thursday here in Conjuring. It's a real privilege to be with 12 other pastors and missionaries. Ketvirtadieniais aš einu į tokius vyrų susirinkimus ir tokia privilegija būti kartu su 12 vyrų, kurie yra pastoriai, misionieriai. We're reading a book about prayer together. Ir mes skaitom kartu tokią knygą apie maldą. I thought I wouldn't really like this book about prayer. I don't really like prayer books so much. Iš pradžių galvoju, kad man nelabai patiks ta knyga, nes man nelabai patinka tokios knygos. Because it's just one more distraction to take us away from actually praying. Nes kartais tos knygos apie maldą gali mus tiesiog atitraukti nuo pačios maldos. But if we want to talk about what changes are happening in our life here in Conjuring, I have to maybe admit that, okay, I'm starting to actually pray in the mornings. First thing. Bet jeigu kalbėti apie pasikeitimus mūsų gyvenime, čia dabar tai kažkaip aš dabar daugiau laiko turiu maldai ir ypač ryte. Like I've never prayed before. Aš galiu pradėti dieną su malda taip, kaip aš anksčiau neturėdavau to laiko. Reminded me, like instead, well, the writer of the book recommends start with 2 minutes a day. Ir tas knygos autorius patarė, kad pradėkit nuo 2 minučių per dieną. I remember Pastor Rob Prokop years ago suggested even less, 30 seconds. Pastorius Rob Prokop prieš kažkiek metų pasiūlė, kad pradėkit nuo pusę minutės. And I would even shorten it to 10 seconds. Ar 10 sekundžių. Because if you can do 10 seconds every day, you are a saint.
Nes jeigu tu gali 10 sekundžių skirti maldai, tu jau šventasis. Because the problem is that we start and then we stop after so many days, and we can't even do 10 seconds. Nes problema, kad mes pradedam ir paskui labai greitai sustojam. And our time is up. But in closing, so what about when God doesn't answer a prayer? Bet jeigu kalbant apie maldą, tai tas klausimas iškyla, o ką jeigu mes meldžiamės, o Dievas neatsako į mūsų And maldą. this was a thought that really, I think, encouraged all of us the last Thursday. Ir praeitą ketvirtadienį mus visus vyrus padrasino tokia viena mintis. Because this is a great lead-in on evangelism when we talk with a stranger on the street. Ir aš manau, tai gali padėti mums, kai mes kalbame su žmonėmis gatvėje apie savo tikėjimą. Try this on a stranger. Say, just come up and say, hello, can I ask you a question? Serious question. Gali pabandyti tokį metodą, tiesiog prieiti prie nepažįstamo ir pasakyti, ar galėčiau tokį užduoti rimtą klausimą. What do you do when it seems like God doesn't answer our prayers? Ką daryti, kai atrodo, kad Dievas neatsako į mūsų maldas? And see, right away, we can hit everyone. Everyone has experienced this, whether they believe, whether they're Christian, whether they're Muslim, whether they're atheist. Ir tikiu, kad visi iš tikrųjų turi tokios patirties, ar jie būtų krikščionys, ar ateistai, ar netikintis. Yeah, we have touched upon, we have set upon common ground, holy ground. Really, it's a holy Tai ground. mus visus suvienyje tas klausimas, ką daryti, kai Dievas neatsako į maldas. Because actually, we should not panic when God is not answering our prayers. Nes iš tikrųjų mes neturėtumėm panikuoti, jeigu Dievas neatsako į mūsų maldas. And this is one of those fruits of true faith. Ir tai yra vienas iš tų tikrų tikėjimo vaisių, That we can have rest and peace kad mes galim turėti ramybę ir poilsį by praying a prayer like this. tokioje maldoje. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas. And maybe that takes less than 10 seconds to say, right? Ir gal net nereikia 10 sekundžių, kad ištarti tos žodžius. And I'm seeing it now for the first time, but that can be enough. Ir tokios maldos gali pakakti. Because that does not even require an answer to prayer. It's recognizing his holiness. Nes tai yra malda, kuri net nelaukia atsakymo, bet tiesiog tokioje maldoje mes išpažįstame jo šventumą. Our Father who art in heaven, Tėve hallowed be thy mūsų, name. kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas. The focus is correct. We're focusing on him, not on ourselves. Ir tai yra malda, nes mūsų dėmesys nėra sutelktas į mus, bet į jį. We're already worshiping his holiness for who he is. Ir mes šlovinam jį And his dėl to, glory. kas jis yra. Mes regime jį jo šlovėje. And that we're about to pray, give us this day our daily bread, is not even so important anymore. Ir paskui tas prašymas, kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, net nebėra toks svarbus. But that's coming also in the prayer, but it doesn't have, priority. Nors aišku, mes ir to melsimės, bet tai nėra mūsų prioritetas, ta kasdienė duona. What does have priority is just recognizing God's presence in our life and Prioritetas his tiesiog holiness, atpažinti Dievo buvimą mūsų gyvenime ir jo šventumą. and just giving the glory to him, Ir tiesiog atiduoti jam visą šlovę. and then take it from there. Ir paskui eiti And į priekį iš to Takes 10 susitikimo su seconds. Dievu. Ir tam susitikimui tai reikia 10 sekundžių. but it doesn't have to stop after 10 seconds. Ir aišku, mums nebūtinai sustoti. That's the thing. 10 10 seconds can sekundžių. become 30 seconds very Tas easily. 10 sekundžių lengvai gali tapti 30 sekundžių. And 30 seconds can become 2 O minutes. 30 sekundžių gali tapti 2 minutėmis. The writer was saying by the next second week, try 4 minutes. Well, not necessarily. Don't go so fast. Ir tas autorius sako, paskui kitą savaitę jau bandyk tą maldą iš tikrųjų praturtinti dar 2 minutėm. But remember, these are Pridėti dar 2 minimum. minutės. These are minimum like little standards we keep for ourselves Ir čia as tokie a yra tool maži standartai, kaip įrankiai, to help us get started. kurie gali mums pradėti melstis. And we start to have that, relate to Jesus as our Lord and Savior. Kad iš tikrųjų atrastumėm
tas santykis su Jėzumi kaip su savo start- viešpačiu ir we start to gelbėtoju. understand, what does it mean that God is holy when we sing holy, holy, Ir kad holy, suprastumėm, ką tai holy? reiškia, kad Dievas šventas, kai mes gėdam šventas, What does that šventas, mean? Yeah, this šventas. morning I was able to really understand for the first time more than ever before that what does it mean that we're singing holy, holy, holy? Šį rytą mes daug gėdojom iš tikrųjų apie Dievo šventumą ir kažkaip labai naujai supratau, ką tai reiškia, kad jis yra šventas. And why is he holy? Because he's sitting on the throne, Ir kodėl jis šventas, nes jis sėdi soste, which means he's ruling all things. He is the Lord. jis yra virš visko, jis yra viešpats. He's not just holy, but he is Lord. Ir jis nėra vien tik tai šventas, jis yra viešpats. All our lives we lived before we believed we were Lord. Ir Right? kol mes nebuvom Come on. netikintis, mes buvom savo gyvenimo viešpačiai. But when we first believed, we started to Bet kai understand mes that Jesus is the įtikėjom, Lord. mes supratome, kad Jėzus yra viešpats. He is holy, Jis yra šventas and actually he has made us holy ir in jis Christ. padarė mus šventais Kristuje. So we can call ourselves saints. Ir gal mes galime vadinti save šventaisiais. We heard this morning that we are not holy. The assistant pastor was saying, and you know, Lord, that we are not holy. Ir šį rytą maldą mes Okay. girdėjom irgi bažnyčiai, kad mes nesam šventi. Tokia malda buvo, kad viešpatie, tu žinai, kad mes nesam šventi. Yeah, we get it. That's true. Amen. We're not holy. Ir galim sakyti ir tam amen, taip mes nesam šventi. But if we have received him and believed in him, we have received his holiness Bet as jeigu well. mes esam priėmę Kristų, mes kartu priėmėm ir jo šventumą. And we can call ourselves holy and saints Ir todėl mes galim vadinti save šventais. because the Holy One is living Nes inside tas, us. kuris yra šventas, gyvena mumise. See, it's so simple. Even a Taip little child paprasta. can understand. Gal ir vaikai galėtų tai suprasti. I hope. Tikiuosi. All right, so that's our time. Ir dabar jau laikas baigėsi. Lord, bless this Ir message. We viešpatie pray. palaimink dabar šitą žodį, Pray that it can go out throughout the whole world. kad pasiektų visą pasaulį. Bless the church in Klaipėda, Ir Lithuania. laimink bažnyčią Klaipėdoje, Lietuvoje. Pray for Jolanta and Renatas and Julieta and Ruta Jolanta, Burenatus, Julieta, Rūta and everyone else there, Lord. ir visus kitus. Thank you for Pastor Mushvig and the whole week that he was with Ačiū the už body pastorių there. Mušvį, kad jisai galėjo būti su Kristaus Thank kūnu you, Lord. Klaipėdoje. Thank you. Bless the time we're Pastor in Budapest right now with Pastor Ir Schaller palaimink being there dabar in the team. pastoriaus Šalerio laiką Budapešte, kai Pastor ten yra Gary. su komanda kartu su pastoriu Geri. They're building up Pastor Chaba and the body in Ir Budapest. jie nori padrasinti pastorių Čiabą ir Kristaus kūną ten Budapešte. So bless that time while they're still there. Ir palaimink jų laiką tenai, Give them a safe trip home, maybe Taip pat tomorrow or whenever duok- they have to go back kad jie saugiai galėtų sugrįžti namo, to Baltimore. We ask atgal į them. Baltimorę. In Jesus' Ir name, prašom to Jėzus vardu. amen. So God bless you all until next week, God willing. Ir iki kitos Thanks savaitės. for joining us. Ačiū, kad buvot kartu. God loves you.